Sveiki, draugai, šiandien mes filmuojam jūsų naują video, bet stabdėm filmavimus, nes broliui reikėjo į maksimą nuvažiuoti sąskaitos, pasipildyti 10 eurų. Sako, iPhone 11 gali laimėti. Keista, nes prieš filmavimus liktais internetu pildė sąskaitą 7 eurų, sako, fonas saudų telefoną laimės irgi. Kam jums tik telefoną, aš nesuprantu. Tai ką, sveiki visi, nepatakėm į sinchroną. Kadangi pirmas video apie vienas namuose, neįtikėtini faktai apie vienas namuose, jeigu kas nematė, čia kažkur prisegsiu, jeigu nepamiršiu, surinko net 5000 laikų, kaip ir žadėjau. Šiandien filmuosim... Filmo vienas namuose, filmavimo klaidas. Kino failai, va. Kino failai, uhu. Pradedam, taip, taip. Ir pirmas kino failas yra tas, kad per šį kadrą... Buvo naudojama guminė kėdė, kadangi nenorėjau sužaloti to sisiaus nosį. Viskas yra melas, viskas. Įdomus faktas yra tas, kad šį kadrą, kai filmavo, paskui jį paleido tiesiog atbulai, reversu. Jūs galite net pastebėti, kaip Kevinas keistai vaikšto. Ir jūs nepastebėjot, kaip šalikas kažkaip prilipo prie mašinos. O kad padaryti tą stabdymo efektą, tai tiesiog filmavimo grupė judino mašiną. Judino mašiną. Judino mašiną. Ten, ten, ten. Jeigu jau prakalbam apie guminius daiktus, tai šitame kadre buvo naudojamas guminis vinys. Jeigu jūs įdėmėsi žiūrėsite šitą kadrą, tai jūs pastebėsit, kad Marvas dėvi nematomas kojinę, kad nesušaltų jo meško dydžio kojos. Šitam kadre naudojami ne tikri žaisliukai, o jie tiesiog padaryti iš cukraus. Iš cukraus galima žaisliukus padaryti? Gerai, perinam link kito kadro. Šitame kadre matot, kad kulka yra netikra, aišku, ir labai lievai padaryta. Kai jau žinot iš pirmo video, kad šio filmo biudžetas buvo labai mažas ir jie neturėjo tiesiog pinigų papildomų spec efektams, tai yra kaip yra. Aš labai nuliūdau, kai sužinojau, kad per šitą kadrą ugnis net nesilietė Hario galvos. Ten buvo stiklas, atsispindėjo tas ugnis, įvyko tokia iliuzija, Marvo galva dega. O jūs pastebėjote, kad jinai save du kartus paskaičiavo? Kas su matematika, žinokit, blogai pas ją. Neturėjo, nu, į sieną įsiriešti, ne, kažkaip jis taip, kad slysti ir iškart pasukti. Žiūrėk, netgi durės, va, truputėlį atidarytas vienam kadrė, o kitam iš vis atidaryti. Eik tu savo, nu čia jau failas, eik tu. Nieko nepastebėjot? Tikrai nieko. Ant žaisliuko matosi kamera. Pizzų išvežiotojas laiko pizzas viena pusė, o paskui kita. Eik, sau, kaip čia dabar? Šitam kadre Bazas sukišo visą pizzą į burną. O dabar ir vėl valgo? Tai kaip čia jis... Tai gal jis greitai tiesiog... Gal jis išsivėjo? Jums nėra keista, kad Kevinas per visą filmą kalbasi su savim? Kas čia keistų? Aš reikia kalbau su savim kaip vienas. Kaip mes ar filmo pradžioje sužinojom, kad neveikia telefono linijos? Atleiskit, norėjau pasakyti, kad elektra atsirado, bet telefonai dar neveikia. Jiem pataisyti prireiks keletų dienų, jo labiau, kad šventės. Ačiū. Bet kažkodėl Kevino nesukelia problemų užsakyti pizzos ir po to išsikviesti policiją. Logic, error not found. Kaip ir matom, kad Kevinas perka skalbimo miltelius. Bet jau šitam kadre, kaip plyšta maišeliai, skalbimo miltelio nematyt. Na ir dar pakelį tuštį. Iš bažnyčios išlėkė su žaliom kelnėm, o grįžta su mėlynais džinsais. Tai gal pakeliui pridarė kelnes? Ne, būna kitaip. Tau buvo? Prieš plėšykams ateinant į namus, Kevinas turėjo vos valandą. Tai ką, galvoju, nupaišysiu aš tą planą, dar ir nusvalinsiu jį. Nu tai ką, pilna to laiko, dar jis pastus padarysiu viską per valandą, žinok. Kaip matot per šitą kadrą, Kevinas nespėjo suvalgyti savo makaronų su sūriu, bet filmo eigoje matome, kad patiklas buvo pakeistas. Hario delnas išdegė net tokių kampų, kur reikia, turėjo, ta prasme, būti po taip, o, nu žodžiu.
Jau iš praeito video sužinojot, kad kai kurios kadros darė kaskadininkai, tai šitie kadrai ne išimtis. Štai ir visi įdomiausi kino feilai iš vienas namuose pirmos dalies. Jeigu surinkam 8000 laikų, tai mes nufilmuosim kino feilus iš antros dalies. Tai ką, su jumis buvau aš Artūras. Aš Miroslavas. Iki kito karto. Bet nepamirštam laikinti, komentuoti, prenumeruoti ir dalinti šito video. Čia.